Atviras kodas yra kažkas daugiau, kažkas didesnio, kažkas kaip filosofija. Linux naudotojo iš Indijos komentaras. Mano vaikams mokykla siuntinėjo Microsoft Office failus, doc arba docx. Bet aš daug kartų prašiau pakeisti tai į ODT, Open Document Text Format. Juolab, kad iš Microsoft Office galima eksportuoti failus ODT formatą. Aš šone turiu nešiojimą kompiuterį su vidausiais, bet kaip religingas indas bandau savo vaikus išmokyti tai, ką Indija moko geriausiai. Žinojimas laisvas, žinojimas visiems, jis taip pat turėtų būti ir nemokamas. Nes žinojimas nėra blogas dalykas. Bet tada atėjo vakarietis europietis su savo auklėjimu ir jie pradėjo mus mokyti, kad mes esame primityvi civilizacija. Tad indiškas auklėjimas buvo išrautas kartu su šaknimis. Ką aš mėginu pasakyti, tu gali priversti Windows naudotoją naudoti Linux ir atviro kodo programas, bet niekuomet nepriversi jo patikėti atviro kodo mokymu ir tuo, ką sakai. Jis tavimi nepatikės. Geriau skirti energiją kažkam tokio, kad jie patys pas tave ateitų. Kažką padaryti su atviro kodo programom, kad ir su atviro kodo video redaktoriais, tada jie ateis pamokų patys. Tada galėsi papasakoti apie atvirą kodą daugiau, gal ir susidomės. Nes tuo paprastoju būdu, ypač Windows naudotojai, jie supranta tik piniginę atviro kodo naudą, jie nesuka galvos apie atviro kodo idėjas. Ypač Windows naudotojai, jie niekuomet nesikeičia. Jei jie savo programas naudoja neprofesionaliai arba tai reikalauja pinigų, jie visuomet jas vagia. Jie nesupranta skirtumo tarp atviro kodo programų filosofijos ir uždarų komercinių programų. Jie yra tokie, kurie gali nusipiratinti Windows'us, paskui programas ir sakyti, kokia gera sistema yra Windows. Atviras kodas ne vien programos, atviras kodas turi savo filosofiją.